Senų senovėje, kai dar nebuvo draudimo, kuris padėtų susirgus ar netekus darbo, žmogus turėdavo pats savimi pasirūpinti arba tikėtis, kad jam padės šeima ir draugai. Bet šeima ir draugai ne visuomet galėdavo padėti. Gerai, jei šalia gyvendavo draugiški kaimynai, kurie ištiesdavo pagalbos ranką. Dabar mes visi esame saugesni. Kaip kiekvienas namuose turime savo taupyklę, kur taupome savo ateičiai. Taip visi pasitarę, dirbdami, mokame įmokas sodrai ir taupome saugesniam mūsų visų gyvenimui. Kad jei prireiktų pagalbos, mes ją greitai gautume. Sodra kaip didelė, didelė taupyklė, skirta mums visiems jausti saugesniais ir sveikesniais. Tokia žmonių sukurta sistema panaši į mūsų bičių avilį, kuris negalėtų veikti, jei vieni kitiems nepadėtume. Saugi ateitis visų mūsų reikalas – tavo, mano, mūsų ir bičių.